Inge ir Mindaugas Auželiai. Mūsų ūkis įsikūręs Taujėnų seniūnijoje ir šiuo metu mes esame mūsų ūkio ir edukacinio centro virtuvėje, kur vyksta mūsų įvairios veiklos. Daug metų užsiėmėm apželdinimu, kol prieš 12 metų nusprendėme, kad norime ir savo žemės, ir joje kažką auginti. Buvo mintis apie dekoratyvinius augalus, bet vis dėlto viskas pasisuko prie smidrų ir uogų. Čia yra aplinkui 7,5 hektaro dirbamos žemės. Ir pastatai yra didžio vyklos, yra senas namas, tvartai. Tai va, bandom viską prikelti, atrestauruoti. Mes čia galim iki 30 žmonių drąsiai priimti. Be to, jeigu lauke, tai turbūt ir 150. Pasisekė, mes gavom paramą, mes įsigijom naują traktorių, įsigijom transportą, dar kelis padargus, kad galėtumėm lengviau ūkyje dirbti. Po to mes dar turėjom kelis projektus paraminius, tai susitvarkėm virtuvę, įsirengėm konferencijų salę. Kadangi visų plotų dar kol kas neįsisavinome ir tai tik tai ateities planai, norėjosi išbandyti viską. Ir kas gerai auga, ir kas labiau pasiteisina, ir vat to žingeidumo vedimi tiesiog auginame daugą. Ir vynogės, ir avietės, ir vat tos pačius midrus, ir medlievas, ir braškės. Norėjosi sužinoti, ką galima iš jų padaryti, ir dažnai ir žmonės klauso, jau labiau, kad aš pati dirbu lektorę ir mokau įvairių ir apželdinimo, ir žemės ūkio, su žemės ūkiu susijusių dalykų. Tai tiesiog vat, gavosi mano kaip ir bandomasis ūkis, ir prie to pačio, aišku, priejom ir prie apdirbimo, ir prie produktų, ką galima padaryti iš tų mūsų užaugintų smidrų ir užaugintų uogų. Kadangi sulaukiam daug klausimų ir aš pati vedu ir lauko dienas, ir mokymus, tai aišku, tie mokymai persikėlė į mūsų ūkį ir natūraliai mes tiesiog tą erdvę net ir pradėjom vadinti atviri laukai, tai yra atviri žiniom, atviri žmonėm ir daugiau vat, tiesiog mokom, kaip auginti, kaip pasodinti, kaip prižiūrėti, o dabar jau perėjom ir prie gaminimo, tai yra ką galima pasigaminti, tai yra paskanauti, paragauti, patiems išsikepti, pasidaryti kažkokius tai produktus, na ir žinoti, ką vėliau su tomogom daryti. Mes tiesiogiai savo gaminių, pagamintų gaminių netiekiam, tik tai šviežią produkciją, dažniausiai pagal privačius užsakymus, kadangi nėra labai daug ir mes tikrai kažkokius prekybos centrus neturim tokio, kaip sakyt, tokios galimybės, bet galima užsisakyti savo renginiams, savo šventėm ir desertus, ir mažus užkandukus, kurie pagaminti iš mūsų ūkyje užaugintos produkcijos. Vasara, kada yra sezono metas, tai tikrai organizuojame lauko dienas ūkininkam, dažniausiai uogų augintojam, daržovių augintojam. Taip pat kartais būna tokie linksmesni renginiai vaikam, ar ne, nes irgi šiuolaikiniai vaikai kartais nežino, kaip užauga ta uoga, tai vat pasižiūrėti, nusiskinti, paragauti. Na ir aišku, galimi ir renginiai, kaip sakyti, pagal pageidavimą, kartais tiesiog žmonėm norisi pabūti lauke, praleisti laiką ir mes juos mielai galime ir priimti, ir pavaišinti, na ir tiesiog padėti gražiai praleisti dieną.